Palaukit, palaukit. O kur mano žodžiai? Kur mano žodžiai? Žodžiai kišenė, tu. Ačiū, Žilvinai. Išgelbėjai, pagaliau. Yra mano žodžiai. Ir... Ir... Dabar gali ir rimtai šnekėtis. Taip. Žodžiai prasidėjo anksčiau. Žodžiai buvo tada, kai dar į mano kompiuterį nugulė pirmasis maketas šitos pirmosios knygelės. Todėl šiandien turiu malonumą būti šalia Žilvino, nes nieko kito jis neprisileido arčiau. XXXL. Pati pradžia, prieš 20 metų. Bet išvalgesni pasakytų ir kitaip. 20-40. Taip, Žilvinai? Taip. Praėjo dešimtmetis. Tuo metu, kai mes pratinomės rašyti elektroninius laiškus, Žilvinas daugumai Anykščių damų parašė laišką tau mieloji. Parašiai, Žilvinai, taip? Parašiau. Malonu, kai žmogus pritarė. Pagaliau, žodžiai iš kišenės, ar į kišenę, ar žodžiai kišenėje. Kai aš skaitau tris knygas, man atrodo, kad niekas tarsi nesikeičia. Eilėraščiai tie patys, autorius tas pats. Žilvinai, kaip jauti, kaip pro poetą bėga laikas, kas keičiasi? Eilėraščiai, tematika, autorius, ar... Gal keičiasi požiūris į tą poeziją. Pirmą knygą perskaitė ten, kaip puolė visi, jėzau, jėzau, kaip čia atvira, kaip čia galima tai prašyti. A dabar jau nieko tai nestebina, va, į 20 metų pagyventi. Gerai, kas 10 metų susitinkame ir kalbamės, bet kadangi žodžiai kišenėje, šiandien, šioje scenoje, jokių kitų žodžių nebus. Tik Žilvino žodžiai. Įspėjo tuos, kurie laukia, kad kapela sugrotų Belgegužės žiedai. Negros. Kadangi gros tik tai... Gros ir atliks dainas, kurios parašytos tik tai Žilvino žodžiais. O ir toliau, ko gero, bus tas pats. Laukime. Šį kartą atėjau į sceną padėkoti Žilvinui, kuris tęsia nuo Antano Baranausko prasidėjusią Anykštėnų tradiciją pasižymėti ne vienu kokiu nors gebėjimu, o mažiausiai septyniais. Tai kol kas ne apie visus septynis, kurie dar išryškėja, o apie vieną. Apie vieną gebėjimą transformuoti žodžius, suteikiantiems naują reikšmę. Kada mane vaikystėje pavadindavo kas nors balvonu, žinokit, įsižeisdavau. Ko gero ir jūs taip pat. Dabar, kai kas nors pavadintų Anykščiuose ką nors balvonu, tai sakytų, čia jau apie Žilvino kūrinius eina kalba. Paskutinis dešimtmetis Žilvinai paženklintas medžio kūryba balvonais. Įdomiausia, kad išaugusiais iš kelių padrikai tarsi pažyrusių lentų miesto centre. Kiek tie balvonai pačiam svarbus ir ką jie reiškia žodžiams kišenėje? Papasakok. Tai tos fotografijos iliustruoja, man atrodo, tą poeziją, nes čia kalba eina apie du personažus, apie jį ir ją. Nu, čia jis ir ji. Tai tos fotografijos stovi didelis medinis jis ir šalia ji. Nu, va, tai čia kiekvienas turi savo kažkokią filosofiją, ką žinau. Tai. Šiuo atveju va Buratinas. Nu, man atrodo taip, kad jie sėdėjo du lygiaverčiai prie to stalo vienodom kepūrėm ir kartu gyvenant moteris po truputį sumažėja. Vyras žiūri ten savo tą dangų, o jinai tokias mažutė tapo, žiūri ten kaip į savo didvyrį ir pradeda jau kalbėti mažybiniai žodeliai, sriubytės, bulvyčių, čitvyčių, kūtės, tai, nu, viskas, jinai susitraukia. A tas toks ir liko griozdas medinis. Tai
kiekvieną čia iš dešimties nepakomentuosiu, aišku, šokis Lietuvoje, nu, nori jinai džiaugtis, išėjus, nori nusirengti, nori kaip ta gervė pastrapaliuot pievam. Normalus jausmas. Tai čia tiem, kurie mato tik užpakalius, tai yra visai kitas matymas, o kurie mato ten ir debesis, ir kažkokia, tai išvelgia ir tą filosofiją. Esmė čia yra jis ir ji. Jeigu kažkur eina šernas su batais, jinai neleidžia, vėlgi matosi horizontas, kur jisai nori išeiti. Kodėl jinai stabdo? Nu, čia kiekvienas iš savo patirties turi prisigalvoti, nes neprašyta iliustracijų tema. Čia reikia turėti patirtį kažkokią, tai ar teigiamą, ar neigiamą, ir tame pamatysit, yra kažkas gal. Taip, ne viskas Žilvino žodžiais išreiškiama. Pasiklausykime muzikos. Na, pirmiausia, pagalvokime apie tai, kaipgi tos dainos gimsta. Man buvo labai smalsu. Kasgi pirmiau Žilvino tekstai ar muzika? Pirmasis dainas, kurias girdėjote, kapelos atliktas. Jos turėjo muziką, o Žilvinas prieš kiekvienos dainos gimimą po savaitę vaikščiojo po Anykščius, kol tas ritmas įėjo į kojas ir gimė žodžiai. Lygiai taip pat netrukus girdėsime Anykštėno bardo Vlado Baranausko atliekamas dainas. Jos irgi turėjo muziką. O Žilvinas tai muzikai tiesiog parašė žodžius. Kišenėje jis jų daug turėjo. Bet gerai apsidirbimas. Žilvinai, tavo žodžiai jau yra pas mus. Jie jau yra dainose. Suteikiame žodį bardui Vladui Baranauskui. Ačiū Vladui, kuris paskatino mus visus įsiklausyti į žodžius, išgirsti jų skambesį ir prasmę. Ne tik melodijoje. Bet per šią pertrauką vienas bičiulis Anykštėnas man taip nostalgiškai prasitarė. Ach, kaip būtų gerai, jeigu koks Vytautas Kernagis Žilvino eilės padainuotų. Deja, nesugražinsime laiko, bet galima sugražinti Vytauto Kernagio vyrišką į požiūrį. Pabandykime pakviesti vyrišką požiūrį. Gal jis kompensuos tuos praradimus, gal jis atgaivins tekstą vyriškai. Trečią sezoną koncertuojant Anykštėnų komandą, bijau ją pavadinti kaip nors kitaip, tai tiesiog vyriškas požiūris, ne kolektyvas, ne ansamblis, kartais programa, o kartais tiesiog filosofija. Ir čia mes jau sukame į kitą dainos gimimo kelią. Vis dažniau nuskambės dainos, kurios parašytos pagal Žilvino eiles. Muzika buvo jau žodžių pasekmė. Prieš šį vakarą buvo proga Žilvino paklausti, o kiek jau dainų skamba su muzika. Jis priskaičiavo apie 30. Pažiūrėsiu vėliau, ar Algimantas Baltakis jau pralenktas, ar dar ne. Praėjusį kartą, čia stovėdamas prisiminęs Vytautą Kernagį, už kulisų, klausydamasis dainos, prisiminiau kitą Vytautą. Vytautą Germanavičių. Todėl ir šis pokalbis su Žilvinu, galbūt ne visai linksmas, o gal šiek tiek sentimentalus, vedantis į praeitį, apie tos žmonės, kurie buvo šalia, kurie galbūt darė įtaką, kurie galbūt paskatino tarti vieną ar kitą žodį. Žilvinai, kas buvo svarbu šalia, kas reikšminga? Viskas yra labai svarbu. Visi tie žmonės, kurie yra mano aplinkoj, kurių aplinkoj aš esu. Tai visa tai ir daro įtaką. Viskas. Pokalbiai, tūsai, pasidėrimai, įsiblaivimai. Gastrolė su teatru, su šokis. Viskas tai yra patirtis, tai yra bagažas, iš kurio paskui trauki žodžius.
ir dedi kišenį. O paskui iš kišenės mums, ar pirmiausia tiems, kurie yra šalia, su kuriais keliauji? Tai tie, kurie šalia dabar, dėkoju tiem, kurie išdrįso nusifotografuoti šitas knygelės iliustracijom, kai važiavom vidury dienos į miestelį, arba į Staškūniškį, arba kur nors į Niuronis, reikėjom skulptūros lipt nuogai. Su kalatu pastojimu, žinot, pravažiavo, užlipa, dar atvažiuoja kažkas, vėl kalata. Ir šitai kokiu 20 kartų, tai specialiai pristabda, žiūri, ką jūs čia veikiat. Su vyrais nuvažiavom prie Rupužės fotografuotis. Tarp dviejų parduotuvų, vidurį gatvę. Sustojo vyrai su lankais. Pakabinę savo strėlės ir viskas gerai, nusifotografavom ir parvažiavom. Bet turės žmonės prisiminimą visam gyvenimui, parodys anūkams, sakys, va, koks aš buvau. Ačiū už prisiminimus. Tęsime. Dėkojame Vladui, prisijungusiam prie vyriško požiūrio, pamalonintam. Puokštė tikiuosi kvepiančių dienų. O mes toliau galvojame apie žodį. Kaip ypatingą dalyką, kuris įgyja kartais pačių įvairiausių pavidalų. Žodis išdainuotas, žodis išsakytas. Žilvinas pasirūpino įdėti jums lauknešėlį į namus. Įdėjo į knygą QR kodus, kuriuose skamba žodis, galima klausytis jo ir namuose. Svarbu, kad telefonas būtų skaitantis šitos QR kodus. Ir man atrodo, kad tai yra, ko gero, antrasis autorius po Antano Baranausko, kurio kūryba išeina kartu su garso įrašu. Antano Baranausko, Anykščių šilelis ir giesmės, yra su garso įrašu. Dabar ir Žilvino žodžiai kišenėje jau bus įgarsinti. Ai, taip gaila, kad ne pirmas. Tiek to. Bet ko gero pirmas, kuris išleidęs su QR kodais savo kūrybą. Vis tik, kokiu nors būdu pirmas. Dabar pirmą kartą bus eksperimentas. Koks? Tas pats žodis nuskambės ir dainuojamas, ir skaitomas. Pasiklausykite, kaip tie patys kūriniai galės būti padainuoti ir būti paskaityti. Palieku aš jūs. Klausykitės. Aš muzikas nemoku. Viskas bus tvarkoj, vyriškai. Už vakarą durmešnis rytas ir žavi pilietė, dažais ant veido parašyta, tokioms tik mylėti. O lūpos lik turguje uogos ryštingai ir tėja, gražuolė, nupirkite juokus, ar jūs pardavėjai? Reik prekes apžiūrėti iš arti. Įspūdingos išties, žolės lapai odoj įspausti. Brailio raštas akliems. Pernakt skaičiau romaną vieną, vis kėliaus ir miriau, kodėl nešvenčia moteris dieną. Naktis tikrai geriau. Kai trečią dieną kėliausi, kai tritų susivėlusi, į parankę, neparankę, ten, kur vėliavas nublankė, ten, kur meilės pilnas klėtis, kur nereikia galinėtis, lenkė medį, pakol jaunas. Ji pralenkti lengvai gaunas, pasakiau teisybės dėliai, viską vėliai tu suvėliai. Nutyli teisybės dėlė, nepyksta suvelta vėlė, reiks palyginti jūsų grožį. Nupirkau raudonų rožių už tą meilę, intrigantę, ir už antį tau už antį, žiedai tave užpilt galiu, lytiniais organais gėlių. Ryte pabudęs iš mieguoja jau išpilt vandens. Ar griebti jauti už ragų, ar karvę užtištens. Nevarau į medį dievą, Marijos į krūmus, demokratijos vertybės pro kanapės dūmus. Noriu būti argonautas, glostyt aukso vilną,
Ne vagis, kol nepagautas, prisipyliau pilną. Ar jūs visą susitarę atvesti į protą? Kitą kartą mane barė daktarė ligota. Paduok džemperį poeto, pats nesusirasiu. Tokie vyrai nesimėto, aš tavęs ir nemesiu. Išeinu, mėla begėdė, liberalinmetis. Užvers ant stalo kėdė, įsiplau grindis. Lygiai prieš 2 valandas Žilvinui buvau davęs žodį, kad šitoje scenoje šį vakarą skambės arba jo žodžiai, na, arba iš bėdos dar mano vienas kitas žodis. Bet, matot, Žilvinai, mesgi ne namie esam, mes esame kultūros centre. Yra šito namo šeimininkai. Ir kaip aš galiu tau tiesiai žodį, neduodamas žodžio namų šeimininkams? Labas vakaras visiems. Žilvinai, mes jau susitaikėm, žinom, bet ir labai džiaugiamės, kad tu esi mūsų kultūros centro kolektyvo namiškis. Todėl mes nesidžiaugti tave sveikinam su ta saulėta, gėlėta, karšta jubiliejinė vasara, su tais žodžiais kišenėje. O kadangi kišenių, kaip nužiūrėjau, turi ne vieną, tai ateinančiam 10-mečiui mes tau dovanojam kūrybos įrankių dėžutę. O, ačiū. Jums patogu pataisyti, ar reikia jį? Tai va, sargi, pačiu neįtum. Ačiū. Na ką, pabaigai tarsi labai rūpėtų padėkoti vyriškam požiūriui. Padėkoti, žinoma, Stanislavui, padėkoti Robertui, padėkoti Gintautui. Bet aš išduosiu dar vieną paslaptį. Girdėjau vieną ausimą už kulisų, kad jeigu jūs labai paprašysite, jie turi vieną ypatingą dainą pabaigai. Bus prašymas. Na prašom. Ačiū visiems, kurie skyrėte vakarą. Pabūsiu su Žilvino Pranos Mauskos žodžiais. Ir galima drąsiai sakyti, iki pasimatymo po 10 metų. Nes 10-metį, kaip ir iki šiol, Žilvinas vėl kaups žodžius, gali ištraukti nebūtinai iš kišenės, mažai iš kur, po 10 metų paaiškės. Bet kiekvieno kūrėjo didžiausias džiaugsmas, kad tie žodžiai sklystų, kad jie būtų minimi, sakomi, dainuojami ir netgi pamirštama, kienogi jie yra, kas tas autorius. Gyvenkime su Žilvino Pranos Mauskos